Labai diena iš Klaipėdos universiteto botanikos sode. Čia kuriamas Rytų Azijos sodas ir ką tik matėte eglutę, kuri neatlaikė ne tik vėjo, bet ir potvinio. Čia tekanti dangė taip ištvino, kad universiteto botanikos sode iš tikrųjų pasidarė, net nežinau, Venecija galbūt. Klaipėdos universiteto botanikos sodo koordinatorė Asta Klimienė papasakos. Labai diena, Asta. Labai diena. Kaip jūs pirmiausia pastebėjot, kad tadangi atvinsta, sakėt, to nematėt daugelį metų? Iš tiesų, kiek aš čia dirbu, tai turbūt tokį potvinį pamačiau pati pirmą kartą ir tai buvo įspūdinga. Aišku, trupučiuką liūdna ir graudu, kad mūsų visa kolekcija liko vandenyje, bet vaizdas tai tikrai buvo gražus. Tai mūsų kalvelės ir akmenys atrodė kaip salelės ir kaip didžiuliam tvenkinyje. Tai ištvino, jinai čia atėjus po savaitgalio, pirmadienį pasižiūrėjus teritoriją, jinai buvo visa vandenį. Šiandien irgi dar likę tikrai to vandens, kur kas daugiau negu reikėtų. Taip, žinoma, bet gerai, kad naktimis kartais būna apie nulį arba iki minuso, tai tas vanduo greičiau senka, bet dar turime vandens, kur jo tikrai, va čia turėtų būti takai, bet upelis yra, akmenis turėtų būti pieveliai, bet matom juos tvenkinyje, tai dar yra per daug. Ištvinę džiaugiamės, kad daugelis augalų jau nebėra vandenyje, jau jie stovi pabrinkusioj sausumoj, bet bent jau nestovi giliam vandenį. Visi kartu mes čia gražiai sodiname tuos medelius rudenį, ar ne, ir o dabar jie gavo tiek daug neplanuoto vandens. Kaip augalai tai reaguoja? Na, kai kurios rūšys reaguoja labai normaliai ir tikimės, kad vis tiek svarbiausia jis nebūtų per ilgai ir nebūtų, na, pastovus tas užmirkimas, tai tada augalams nėra didelio streso. Žinoma, turbūt liūdniausia yra su sakurom, nes sakurom reikia kuo mažiau tos drėgmės, tai žiūrėsime, kaip jos čia šiemet peržiemos ir kaip čia bus šitas potvinis, nes daugelis jų yra tik šviežiai pasodintos, bet džiugu, kad jos jau dabar nebe vandenį, tai yra minčių, yra vilties, kad turbūt nebus didelio tokio žalingo poveikio. Nors dabar mes esam universiteto botanikos sode, neabejojam, kad nemažai žmonių sklypo atrodo kažkaip panašiai per polaidį. Ką daryti iš tikrųjų su augalais, kaip juos gelbėti, kai jau vanduo atsitraukia, ar pulti kažkaip sausinti, nežinau, kažką paberti? Iš tiesų, turbūt šiais metais daugelis mes tą turime savo sodybose, ne tik tai arti upių, bet ir šiaip sodose, kadangi vandens ir kritulių turime gausiai. Tai dabar tai dar turbūt nereikėtų nieko daryti ir nereikėtų panikuoti, bet pavasariop, jeigu dar vis laikysis vanduo, tai reikėtų jį nudrenuoti, nusausinti, tiesiog galbūt padaryti upelius, kad greičiau nubėgtų. Galima ir dabar, jeigu matome šalia vandens augalo yra įdubimas ir yra vanduo, na, padarykime tokius griovelius, nudrenuokime, kad tas vanduo nubėgtų, na, o daugiau tokių kažkokių papildomų priemonių galbūt ir nereikėtų imtis, ten galima papilti kažkur trupučiuką toliau, ar kokiu pjuvenu, ar kokiu durpiu, kurios sugeria vandenį, po to išvežti jas, bet turbūt pats geriausias dalykas būtų tas griovelių darimas, kai vaikystėje tų upeliukų tokių, kad juos nuvesti toliau nuo augalų, tai tada tikėtina, kad jie nemirk šaknis ir jiems tokio labai žalingo poveikio galbūt ir nebus. Klaipėdoje mes neturėsime didelio šaltuko, bet sinoptikai sako, kad kitur geras minusas bus. Ar tai dar pavojingiau, ar gal kaip tik geriau, nežinau, sutrauks tą vandenį šaltis? Kažkiek vanduo šaltis sutraukia, kažkiek jisai tada nueina į gilesnius sluoksnius, kažkiek išgaruoja, bet iš tiesų nėra gerai, jeigu vandenyje augalas užšals. Nėra gerai, kad tas ledas užsidės aplink augalą, tai vis tik tai tada patarčiau geriau padaryti tuos upelius, tą vandenį kažkaip nutraukti. Jeigu nėra galimybės padaryti, tai gal užpilkime ar žvyro kokį sluoksnį, kad sugertų, ar durpės, ką turime. Tik tai neužklokime per šiltai, kad nešustų, bet tokius sugeriamuosius kalvelės sugeriamąsias galėtume padaryti šalia augalų. O čia į Rytų Azijos sodą, kada grįšite jau darbuotis? Ar pavasarį, ar kai tik vanduo iš čia atsitrauks? Iš tiesų, tai turbūt sutaps vandens atsitraukimas ir pavasaris, tai ir teks grįžti tvarkytis, žiūrėti, kaip čia yra ir sodinti. Ir turbūt reikės jau galvoti apie tai, kad galbūt reikėtų padaryti papildomas, įgilinamas, na, tokias vietas, į kurias rinktųsi vanduo, kad nebūtų pertekliaus to vandens čia. Ačiū Jums už pokalbį. Štai taip, Danė
Rytų Azijos sodą pašventino iš tikrųjų vandenį gausiau negu kad reikėjo, bet labai laukiam pavasario, kai čia iš tikrųjų tas sodas jau pradės gimti ir galėsime jį aplankyti. Rytų Azijos sodą Klaipėdos universiteto botanikos sode.